Gerus metus. Ritualiniai užgavėnių patiekalai visoje Lietuvoje buvo kiauliena ir blynai, o vėliau spurgos. Net ir pačios ankstyviausios užgavėnės buvo laikomos pavasario pradžia, todėl stengdavosi paspartinti pavasario pradžią, arimą ir vasarojaus sėją. Stebėta, koks užgavėnių oras. Jei sausa, tai ir pavasaris būsia sausas. Jei oras drėgnas, manyta, kad dievai gerai derės. Todėl, taip pat labai svarbus atributas mūsų šventės yra kaukės. Na, o tarp užgavėnių persirengėlių vieni svarbiausių buvo lašininis ir kanapinis. Manoma, jog Storulio lašininio ir Žiūvelio kanapinio grumtynių scena vaizduoja žiemos ir pavasario kovą. Na, o morė tai yra iškamša padaryta iš senų skudurų, šiaudų ir pakulų. Vakare jis sudegina pristatyti 5 komandas, kurios dalyvauja blynų kepimo varžytuvėse. Tai yra Violetos komanda, Edmundos komanda, Inos vaikų globos namų komanda, Darbo partijos Raseinių skyriaus komanda, Ievos komanda. Ir turbūt viskas, tai yra 5 komandos. Na, o šias komandas jų pasirodymus vertins kompetentinga vertinimo komisija. Taigi, paplokite Raseinių valstybinės veterinarijos ir maisto tarnybos vyriausiai specialistiai, maisto produktų inspektoriai Virginijai Lembutieniai. Taip pat Raseinių rajono savivaldybės švietimo, kultūros ir ugdymo skyriaus vedėjai, atliekančiai departamento direktoriaus ir administracijos direktoriaus funkcijas Reginai Petreikieniai. Na ir trečia komisijos narė, tai yra Raseinių rajono kultūros centro direktorė Valdonė Balčaitienė. Aplojam.
visą Vilnių, truputėlį padarykime vietos dar vienam velniukščių ir raganaičių šokėjų kolektyvui. Gerai, pasitraukite iš šokio aikštelės, pasitraukite ten prie palapinės kepimo, gerai? Padarykite truputėlį vietos. Ir dabar dar vienas nuostabus raganiukščių ir velniukščių šokis. Taigi, kviečiame į šokio aikštelę šokėjus. Tai Ievos kavinė. Kviečiam atsiimti prizų. Kviečiam Ievos kavinės atstovės, kur jos yra, turbūt blynus kepa. Pati Ieva matau čia. Pati Ieva čia. Ačiū merginos, jums keptuvė, na ir dar sargas, kad saugotų jūsų iškeptus blynus. Dabar norim pakviesti jauniausias šeimininkės, kurios atstovavo Inos virtuvę. Tai niekada negalvojau, kad tokios jaunos gaspadinės gali šitokius skanius blynus iškepti. Inos virtuvės atstovės kviečiam. Inos virtuvės atstovės kviečiam. Paskubėkit, merginos. Vaikų globos namai. Jums dar viena keptuvė, kad nepritrūktų, kad blynų visus metus galėtumėt kepti daug ir skanių. Dabar norim pakviesti Edmundos kavinės atstovę. Ar pati gaspadinė gal ateis? Iš tikrųjų, jos blynai buvo kepti su visokia velniava ir su didžiausia meile. O gal ta meilė ir velniava ir yra tos pats, kas čia žino. Taigi kviečiame Edmundą. Kviečiam Violetos kavinės atstovės. Tai buvo blynai su pačia skaniausia uogienė ir su didžiausia dalim širdies iškepti. Nuostabus mėlyniai blynai. Kviečiam Violetos virtuvės atstovę. Atsistokit nuotraukai. Na, o dabar norim pakviesti originaliausių, naujausių technologijų pristatytojus, atstovus, tai darbo partijos atstovus. Tai yra pati naujausia virtuvės technika, kas dar tokios neturit, siūlom įsigyti. Iš tikrųjų ir jų pasiūlytas asortimentas buvo labai platus. Blynai kepti po orkaitę, blynai kepti vartomai keptuviai, blynai nevartomai keptuviai, sriuba, košė, visur. Ir žodžiu, ir po orkaitį, ir ant orkaitės. Taigi, ačiū Jums labai, kad atvykot į mūsų šventę ir kviečiam atsiimti apdovanojimų. Ir arbata, va, žmonės sako, buvo gerai. Kviečiam darbo partijos virtuvės atstovus, naujausių virtuvės technologijų atstovus. Mergaitės, žengiai. O čia už dušių mažytė
čia